Plungės sporto ir rekreacijos centras kovo 10 dieną surengė masinę bėgimo ėjimo šventę, kuri buvo skirta Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dienai paminėti. Visus susirinkusius į šventę pasveikino Plungės rajono savivaldybės meras Albinas Klimas. Tikrai, ir saulė jums šypso šiandien, kad galėtumėte kuo maloniau praleisti dieną. Nu, norėčiau visiems palinkėti sėkmės tuo distancijų. Tai ypač tą žiūrų mažųjų, kiek gražiai išsirikiavusi su uniformom, su liemenelėm. Ir iš viso tokį nusiteikė visi kovingą. O kas ta kovo 19, sakė, Alvyd Biškėlio Seminė. Kovo 19 buvo išsvajota mūsų dainą. Ilgą, ilgą svajojom, galvojom, kapitonai mums išsikovoti laisvę Lietuvą. Sveikinimo žodį tarė ir Plungės sporto ir rekreacijos centro direktorius Alvydas Viršilas. Sugėdojus Lietuvos himną, 250 dalyvių padarė apšilimą, kurį pravedė Plungės sporto ir rekreacijos centro trenerė Jolita Domarkienė ir stojo prie starto linijos. Po startinio švilpuko dalyviai pradėjo bėgti eiti trasą, kurios ilgis buvo 2,5 km. Nepraėjus nei 10 minučių finišo tiesiojoje pasirodė pirmasis bėgikas – Plungės sporto ir rekreacijos centro mokinys Rimvydas Alminas. Pirmoji mergina kirtusi finišo liniją buvo ryto pagrindinės mokyklos mokinė Amanda Puškoriūtė. Saugusiųjų amžiaus grupėje pirmi finišavo Giedrė Razmienė ir Robertas Monstavičius. Bėgimo ėjimo nugalėtojai buvo apdovanoti Plungės sporto ir rekreacijos centro simbolika. Sėkmingai trasą įveikė ir patys jauniausi dalyviai iš Lopšelio darželio Nykštukas. Gausiausio kolektyvo prizas, kurį įsteigė Petro Beinoro labdaros ir paramos fondas Aitvarų namai, atiteko Lopšelio darželio Nykštukas ir ryto pagrindinės mokyklos kolektyvams. Šventė savo pasirodymais papuošė Plungės sporto ir rekreacijos centro dziudo imtynininkai, kuriuos treniruoja Antanas Kasteckas ir Edvardas Žilius. Puikų akrobatinį reginį susirinkusiems pademonstravo Leonas Barkus ir Remigijus Juška.